Na, visų pirma, norėčiau pasveikyti vyrus su tuo entuziazmu, kuriuo žaidėm šiandien, tom pastangom, kurias įdėjom ir, kaip jau minėjau, prieš pereitą sunkinės, kas mane džiugino netgi su Šiauliais, nors turėjom, sakykime, įtemptas sunkinės, visas sunkinės, bet leidom įmesti 63 taškus, šiandieną mes leidom įmesti tik 60 taškų, kadangi mes nusistatė savo tokią normą ir šitas mane labiausiai džiugina ir automatiškai neblogai atrodėm polime, su idėja, su geru žaidimo išplėtimu, su gerais pasais. Vienu žodžiu, netikėtai lengvai susikloštė šios rungtynės. Mes žinom, koks Bištonas yra pavojingas, bet vis tiek mums pavyko šiandien ir džiaugiuosi, sveikinu vyrus už didelį indėlį į pergalę. Psichologiškai turbūt labai svarbu toks užtikrintas žaidimas. Na, žinot, mes daug ką pakeitėm. Nes aš nenoriu sakyti, kas buvo gerai ar blogai. Kiekvienas treneris turi savo matymą, ką jis nori padaryti ir nėra paprasta vidury sezono pakeisti sklandžiai. Ir mes matėm, kaip mes vargom keletą rungtynių. Aišku, džiugu, kad kas išliko, tai kad tas pats komingumas kaip nuo pradžios sezono, nes mes matėm, kai vadovavo Tomas Pačėsa, visos rungtynės gale spręsdavosi ir spręsdavosi praktiškai teisinga linkme. Reiškia, charakterį vyrai turi, tik jį reikia na, parodyti gale rungtynių. Šitą mes išlaikėm. Gal truputėlį, aš manyčiau, mes pagreitinom žaidimą. Na ir, kaip ir minėjau, kada aiški disciplina, aišku, ką žaidžiame, yra automatiškai greitesnis žaidimas, gražesnis. Ir, sakyčiau, šiandien man patiko, kaip mes žaidėm. Nemanau, kad viską pasiekėm. Tai buvo vienos rungtynės, jos buvo gražios, bet jau čia istorija, mum laukia labai geri priešininkai, stiprus priešininkai, mes žinom Neptūną, koks pavojingas Neptūnas, mes žinom Lietkabelį, mes žinom Uteną. Vienu žodžiu, dabar laukia daug rungtynių, būtent su šiais stipriais varžovais ir aš manau, kad mes neturėtume nusiraminti, ruošimės, būtų malonu, kad mes pratestume tokio stiliaus žaidimą. Šiandien turėjo dar vieną progą daugiau minučių suteikti mažiau rungtyniaujantiems žaidėjams. Ir Jucikas galėjo pažaisti daugiau, ir Normantas vėl žaidė daugiau. Kaip jie atrodė, kaip jie išpildė jūsų lūkesčius? Na, žinot, aš Normantą pakviečiau ir jisai nėra pa mūsų toks, sakysim, kaip naujas žaidėjas. Jisai iš pat pirmų treniruočių rungtynių įsipaišė į šitą visą mūsų žaidimo stilių. Jis energingas, jis užsispyręs, kartais truputėlį gal toks nevaldomas, bet man patinka tokie žmonės, kurie, kaip aš vadinu, laukinukai. Na ir žaidžia jisai puikiai, net nepasakysi, kad jis iš kažkur atėjo, jis nejaučia kažkokio tai autoritetų, jis žaidžia tą, ką moka ir duoda mums tą energiją, kuri reikalinga. Su Julium norėčiau, kad pažaistų daugiau, turi didelį talentą, sakykime, įmesti, bėgti, jisai greitas, aukštas. Bet truputėlį trūksta pasitikėjimo ir, sakysim, gal tas pasitikėjimas trukdo jam žaisti disciplinuotai, nes šiandien man teko jį, ne todėl, kad mes pirmaujam ar nepirmaujam, aš noriu, kad mes sužaistume 40 minučių su mūsų disciplina, su disciplina polime, gynyboj ir Julius jos dar truputėlį nesilaiko, bet aišku, žingsnis po žingsnio, aš manau, šitas žaidėjas turėtų žaisti. Na, Adamas, kaip visada, jisai gerai stengiasi, šiandien išėjo, iš karto greitai įmetė taškus, apsigynė, kaip ir viskas atrodo neblogai, bet vėlgi pasikartosiu, šiandien neblogai, mes nežinom, kas bus už savaitės. Ačiū. Ačiū.